Sveiki, esu Jekaterina Levickė, fizinio rengimo trenerė. Šiandieninėje treniruotėje lavinsim vaikų koordinaciją, mokysimės žaisti badmintoną. Pamokos pradžioje mes apšilsime, pažaisime žaidimą. Vienoje pusėje bus 5 muselės vienam vaikui, kitoje pusėje 5 muselės kito vaiko. Mėtysime per tinklą, kol vienas vaikas nebeturės nei vienos muselės. Antras pratimas yra skirtas taiklumui, metama iš apačios. Gali vaikas mesti pasirinkti ir iš viršaus. Yra 4 lankai, kurie yra sunumeruoti. Galima gauti 1 tašką, 2 taškus, 3 taškus arba 4 taškus. Priklausomai nuo to, kiek vaikas nori su taškų, jis meta į tą lanką, kuris yra nurodytas skaičiu. Tolimiausias skaičius yra daugiausiai taškų. Trečio pratimo metu mes mokysimės badmintono elemento. Mokysimės nešti muselę, mokysimės mušti iš viršaus ir mušti iš apačios. Ketvirto pratimo metu akcentuojame reakciją, koordinaciją ir vikrumą. Vaikas keliant vieną spalvą juda vietoje ir keliant kitą spalvą bėga ir muša muselę. Penkto pratimo metu mes atsipalaiduojam. Vaikas gali linksmai praleisti laiką, paimti tiesiog lengvą kamuolį arba balionus, arba paprastą tinklinio kamuolį ir paeiti pažaisti prie tinklinio tinklo. Nepamirškite taikyti pagalbos. Ji gali būti modeliavimo, fizinė ir vizualinė.